Lietuvos sostinės centre, Gedimino prospekte, susisiekimo ministerijoje, kuriai pavaldi vienas svarbiausių valstybės strateginių įmonių Klaipėdos jūrų uostas, vyko pasitarimas dėl uosto likimo su čia atvykusiais Klaipėdos jūrininko elitinio brandolio nariais. Pakvietė mus į ministeriją atvykti, kadangi mes kreipėmės su raštu į ministeriją, išgirdę apie tai, kaip ministras paskelbė žiniasklaidoje, kad bus svarstoma, kada Klaipėdos valstybinio jūrų uosto direkcija taps akcinė bendrovė. Tai yra iš valstybinės įmonės bus pakeistas statusas į akcinę bendrovę. Mums labai kartus prisiminimai, nes kiek įsikišo šita valdžia, visada viskas sugriuvo. Niekas neišėjo į gerą pusę, todėl mes ir pergyvenam, kad šito nebūtų. Bet šitos kalbos, kad bus į akcinę bendrovę keičiama jūrų uostas Klaipėdos valstybinis, ar kiek yra pagrįstos, kaip jūs galvojate? Kol kas mes nežinom, sušnekėjo ministerijoje, viceministras išsakė, kad reiškia visi dokumentai, tai yra ir teisės aktų pakeitimų, ir reiškia, kokias tai medžiaga, kokia jie yra surinkę, sukaupę, su aiškinamuoju raštu bus pateikta mums. Mes šitos dokumentus išstudijuosim, pasižiūrėsim, kur yra pliusai, kur nėra minusai, gal tie pliusai yra kaip tik tai minusai. Ir kito susitikimo metu ir galėsim išsakyti savo poziciją. Ar jums buvo konkrečiai pažadėta, kada gausite duomenis ir dokumentus? Kas kol kas mes nesušnekėjom, reiškia, datus, paprastai čia labai greitai. Net kitų susitikimų metu su viceministru, kada buvo susitikimai, peršnekėta buvo apie dokumentų pateikimo, kelių dienų laikotarpį iš karto buvo pateikimi dokumentai. Tai jūs turite viltį, kad iki Kalėdų ir gausite dokumentus, jau galėsite svarstyti? Aš esu tikras, kad gausim. Jeigu negausim šią savaitę, tai bus paraginti, kad reiškia atsiųsti. Šitam susitikime buvo tokia kalba, kad lyg tai paruošti yra kokie tai Seime projektai. Jūs ką nors konkrečiau žinote? Ne, kadangi su mumis anksčiau nebuvo šnekamasi, nebuvo derinama ir įstatymų pakeitimai, kokie bus numatyti ryšim, reiškia, su statuso pakeitimu. Mes kol kas tokios medžiagos neturim. Tai jūsų nerimo širdyje važiuojate į Klaipėdą? Taip. O ką jūs pasakysite jūrininkų bendruomenėje iš to susitikimo? Jūs darysite jums, pasakysite, pranešite? Taip, tai mes aišku pranešim, bet mes nieko negalim dabar sakyti, kol negausim dokumentus. Kai gausim dokumentus, tada bus įvertinta ir pasakysim, kokie rezultatai, ką mes ten matom. Mes nežinom, kas ten yra, ką jie, kodėl reikia daryti akcinį bendrovį, kada net konstitucijoje pasakyti, kad Lietuvos uostai priklausi išimties tvarka valstybei. Tai kodėl jie reikia versti akcinį bendrovį? Man tai neaišku ir. O mažosios Lietuvos atstovų, kokia nuomonė iš to susitikimo? Iš šiandienos pasitarimo su viceministru supratau, kad susisiekimo ministerija turi tikslą daryti Klaipėdos valstybinio jūrų uosto akcinę bendrovę ir kilo labai daug klausimų dėl nacionalinio saugumo, dėl tam tikrų interesų konfliktų sferų sukėlimo, dėl ekonominio pelno paskirstimo ir visa kita. Tai kilo daug abejonių. O ką pasakė viceministras? Na, mes galime tik pasidžiaugti, kad sakykime, šita dabartinė valdžia, kuri nesenai pasikeitė su viceministru ir ministru, bent jau turim pažadą ir jau trečią kartą, ko gero, susitinkam, bandom spręsti jūrinės bendruomenės keliamus klausimus. Mes nuogąstaujame, kad iki to buvo nesusikalbėjimas ir bent jau šitą gavom pažadą, kad bus susitikimų daugiau ir tikrai prieš išnešant teisės pakeitimus ar paketus į Seimą turėtų būti išdiskutuota tais karščiausiais klausimais, kurie liečia jūrininkus, jūrinę bendruomenę.
prieš tai išdiskutuojant su mumis ir tik po to pateikimi projektai į ministeriją, iš ministerijos į Seimą. Taip toliau, tai šitą pažadą gavom. Kitaip sakant, jūs su dideliu klaustuku vykstate namo. Taip, o ministras nors kiek pasakė kokią tai savo poziciją, ar kažką tokio, kad jums teiktų vilties, ar absoliučiai tokia buvo, nu, švelni kalbelė. Ne, bendradarbiauti toliau, spręsti problemas, bet kada jau visi dokumentai Seime, aš neįsivaizduoju, nu jie sakot, gali atšaukti, gal jie gali atšaukti, bet yra jau užsienio valstybių patirtis, Latvija jau nacionalizavo ir Ventspilių, ir Rygos uostus, valstybė priversta perimti savo žiniom. Tai mes to ir bijom, kad pirmiausiai bus ta įmonė sugriauta, o vėliau valstybei prisireiks ją nacionalizuoti, bet tai labai brangiai kainuoja. Ir kodėl daryti šitokius darbus, kad galima apspręsti ir apsieiti be privačių kompanijų. Valstybinis jūrinis uostas turi priklausyti valstybei. Iki prasidedant susitikimui su delegacija, viceministras Gytis Mažeika pažadėjo interviu, bet... Tai gal tada čia kuri turi porą, dvi minutė. Ne, žiūrėkit, aš turiu tiek. Nu kaipgi, tai jūs man sakėt, duosite žodį, ką aš dabar galiu pasakyti. Jūs atsisakote? Mes labai ilgai užtrukome. Atsisakote, viskas aišku. Visa kita gali būti privatu, bet uostas turi būti kaip strateginis objektas valstybės rankos ir 100%. Mano tokį nuomonę ir aš tik su tom gali sutikti. O jeigu ne, pasakys vyrai, ką galima daryti toliau. Toliau, jeigu nieko mes negalėsim susitarti, tai bus organizuojamos akcijos ir labai rimtos akcijos. Mes parodėm savo konstruktyvų bendradarbiavimą atsakingiems susisiekimo ministerijos pareigūnams ir pasiūliau visus susirinkus ir delegacijos vardu pasirašyti tam tikrą susitarimą dėl Klaipėdos valstybinio jūrų uosto direkcijos vystymo gairių. Ir būtent, kad ši įmonė liktų kaip viešoji įstaiga, tai yra valstybės nuosavybė ir nedaryti akcinės bendrovės. Tai aš tą pasiūliau susisiekimo ministerijai ir viceministrui ir atsakingiems pareigūnams. Aš manau, kad šis susitarimas ar deklaracija būtų tiek mums moralinis įsipareigojimas, tiek susisiekimo ministerijai tam tikras irgi moralinis įsipareigojimas nedaryti kažkokių skubotų veiksmų, kad būtų daromi kažkokie neaiškų sprendimai dėl strateginės įmonės likimo. Mes negalim taip elgtis kaip kai kurie Seimo nariai, kad ten šauks jų Lietuvą vyrai, bet per jūros šventę aš įpareigotas sąjungos pirmininko mūsų veteranų perspėti mūsų ministeriją, kad visa Klaipėda, jūrinė Klaipėda, bus pasipuošus vėliavas juodais kaspinais. Tai o tokį mūsų, kaip sakant, solidarumo akcija. Mes negalim dėti. Į neigiamą atsakymą. Taip, į jų neigiamą atsakymą, kad mes kažką tai turim daryti. Nu, o paskui tai čia pirmieji tokie žingsniai. O paskui, jeigu jau mums pradės kriausti, žiūrėsim, jį gali reikti teismų daryti.